Labas, su jumis sveikinasi Dominikas, bent jau mūsų mieste šiandien šviesi diena. Tačiau pradėsiu laidą naujienomis apie braškančią Ukrainos ekosistemą. Nors ir patyrusi daugybę nuostolių, šį savaitgalį rusiška miška siautėja ir bando keršyti Ukrainai už viską, ką jį padarė ir ko nepadarė. Šią nakt vėl griaudėjo sprogimai Kyjivo centre. Dvi balistinės raketos buvo numuštos, tačiau krentančios nuolaužos apgadino gyvenamąjį namą, visiškai sugriauta mokymo įstaigos sporto salė, keli žmonės sužeisti. Pietinė Ukrainos dalį karo nusikaltėliai atakavo dronais, nors 8 iš 9 buvo numušti, nuostolių išvengti nepavyko. Mykolaive krentančios drono nuolaužos sužeidė 11 žmonių. Odesos regione sugadinta energetikos infrastruktūra, kai kur Odesos mieste nutrūko elektros tiekimas. Po kovo 22 dienos masinių kacapų smūgių į energetikos objektus, stambiausia elektros energijos gamintoja Ukrainoje, DITEK grupė, prarado pusę gamybos pajėgumų. Nukentėjo daug šiluminių elektrinių ir hidroobjektas transformatoriai. Atako žala mažiausiai 100 milijonų eurų. Atstatymas gali trukti net keletą mėnesių. Tačiau problemų su elektra turi ir Mordoras. Po Ukrainos dronų atakos kilo gaisras Novočerkasko elektrinėje pietinėme Rostovo regione. Sustabdyti 2 elektrinės blokai. Rusų karo ministerija pranešė virš Rostovo srities numušusi 11 Ukrainos bepiločių. Tuo metu Lenkija kviečiasi Rusijos ambasadorių pasiaiškinti dėl raketos, kuri 39 sekundės buvo jos oro erdvėje. Fronto linijoje kol kas gerų žinių nėra. Okupantai Donecko srityje žengia į priekį keliomis kryptimis. Iš šiaurės vakarus ir vakarus nuo Bachmuto jie pasiekė kelis taktinius laimėjimus. Česif Jaro šturmui kacapai naudoja elitinius dalinius, nes užėmus atsivertų galimybę pulti Slavianską ir Kramatorską. Tačiau analitikai ramino, kad užimti ar apsupti gyvenvietę artimiausių metų ruskiai galimybės neturi. Neramu ir Ukrainos ginkluotojų pajėgų štabe. Atsistatydina Ukrainos ginkluotojų pajėgų sausumos pajėgų rengimo vadas generolas majoras Viktoras Nikoliukas. Vis dėlto tarnybą jis ketina tęsti vienoje iš fronto krypčių. O mesgi norime pasidžiaugti, kad mūsų palinkėjimai naujajam rusų laivyno vadui pildosi su kaupu. Per savaitgalį -2 desantiniai laivai Jamal ir Azov. Taip pat apgadintas Juodosios jūros laivyno ryšių centras ir keli infrastruktūros objektai. Kacapams jau kilo ne tik ryšio, bet ir logistikos problemų. Jei taip seksis ir toliau, netrukus jūsime linkėjimus Šoigų ir Putkai. Penktadienio vakarą grupė ginkluotų asmenų, nužudžiusi apsaugos darbuotojus, įsiveržė į Krokų City Hall koncertų salę Maskvoje ir iš automatinių ginklų pradėjo šaudyti į susirinkusius žiūrovus. Taip pat padegamaisiais užtaisais padegė pastatą. Naujaisiais duomenimis tragedijos aukomis tapo 137 žmonės, 182 buvo sužeisti. Dar kovo 7 dieną JAV perspėjo Rusiją, kad per artimiausias 48 valandas gali įvykti teroristinis išpuolis ir įspėjo savo piliečius vengti didelių susibūrimų Maskvoje. Tačiau Kremliui JAV įspėjimo klausytis buvo nelygis ir jį atmetė kaip nepakankamai konkretų. Putinas pagrasino, kad išpolio organizatoriai ir užsakovai bus nubausti ir kaip tikėtasi užmatė Ukrainos pėdsaką. Ne užpolikai, kai buvo sulaikyti, keliavo Ukrainos link. Jiems esą buvo paruoštas langas kirsti sieną, tačiau jokių įrodymų apie tai nepateikė. Juolab, kad ir Baltarusiai giriasi padėję sulaikyti teroristus, kurie neva planavo pabėgti kirtę Baltarusijos sieną. Ukrainos užsienio reikalų ministerija dar penktadienį kategoriškai atmetė Kremliaus kaltinimus, kad esą Kyjivas yra susijęs su šaudynėmis ir gaisru koncertų salėje. Zelenskis už mėginimą suversti kaltę Ukrainai Putką išvadino dunduku. JAV nacionalinio saugumo tarybos atstovė Adrienne Watson nurodė, jog Ukraina nėra susijusi su išpoliu. Už išpolį atsakinga Islamo valstybė. Jai antrino ir JAV viceprezidentė Kamala Harris. Juolab pati Islamo valstybė prisiėmė atsakomybę ir pareiškė, kad ataką įvykdė 4 kovotojai. Žiniasklaida pranešė, kad visi kovotojai kilę iš Tadžikistano. Šaltinių teigimu mažiausiai 2 užpuolikai buvo nužudyti. Vienas koncertų salėje, kitas Briansko srityje, kur sulaikyti likę gyvi teroristai.
Juos sulaikant, rusų jėgos struktūrų sadizmas atsiskleidė visų savo bjaurumų. Vienam įtariamajam jie nupjovė ausį ir liepė suvalgyti, kitas įtariamasis buvo kankinamas elektros srove, pajungta prie genitalijų. Dar vieną sulaikant buvo išmušta akis. Teismo sprendimui tariamieji sulaikyti 2 mėnesiams. Du kaltinamieji pripažino savo kaltę, o vienas iš jų kaltę pripažino visiškai. Jeigu nuosprendžio jie vis tik sulauks, jiems gręsia įkalinimas iki gyvos galvos. Rusijos dūmoje jau pasigirdo ketinimai inicijuoti klausimą dėl mirties bausmės teroristams. Daugelio vakarų politologų nuomonė didžiausia nauda dėl išpolio gaus pats Putinas. Jis galės toliau stiprinti gynybą ir dar labiau kontroliuoti šalies vidaus padėtį. Yra manančių, kad išpolis bus puikus pretekstas mobilizacijai. Tuo metu Rusijos opozicija apkaltino Putino nesugebėjimu apsaugoti savo piliečių, nes FSB užsiemusi ne teroristų, o Kremliaus kritikų medžioklę. Teisėsauga toliau aiškinasi, ar krašto apsaugos ministerija iš tikrųjų bandė paveikti neregistruoti lobistai, ar tai tai buvo, kaip sakė Laurynas Kasčiūnas, dūmų uždanga. Dūmų klausimai šiandien į STT užsuko ir pats Kasčiūnas. Tiesa, kaip paprastas liudytojas. Į STT klausimus dėl šio mini skandalo jau turėjo atsakinėti Seimo narys Raimundas Lopata, nes yra siuntęs meiliuką ministrui dėl lietuviškos įmonės, pats dūmų skleidėjas Arvydas Anušauskas ir buvęs jo patarėjas Vilius Semeška. Kandidatas į krašto apsaugos ministrus Laurynas Kasčiūnas savo liudijimu tikrai nepadėjo Anušausko reputacijai. Jis iš esmės paremė versiją, kad krašto apsaugos ministerija buvo gana uždara organizacija, kuri nelabai noriai pas save priimdavo didelės bendrovės, norinčias Lietuvai kurti gynybos technologijas ar investuoti pas mus. Čia labai nemenkas akmenėlis į pasitraukiančio ministro daržą. Bet kritika tuo nesibaigė. Kasčiūnas dabar jau atvirai sako, kad Anušauskas galėjo iš posto pasitraukti oriai, ramiai ir pagarbiai. Deja... Matai, daugiausia žmonės įsupykė būtent dėl šito veiksmo. Tai yra, kaip tu išėjai, ne dėl to, kad tave patraukė, bet kaip tu išėjai, nepadėdamas jokių faktų ant stalo. Taigi panašu, kad ne tiek įmonės siekė paveikti ministeriją, kiek desperatiškai bandė prisibelsti iki jos. Jis taip pat sako, kad kai kurie klausimai strigo dėl ministerijos ir NSGK tarpusavio nesusikalbėjimo. Kai kurie dalykai nevyko, nors jų buvo prašoma. Tačiau jie nevyko ne todėl, kad trūko pinigų, o dėl prastos vadybos. Taigi Anušauskas dabar neramiai perdoda darbus, o klausosi apie savo trūkumus. Bet jei visi žinojo apie Anušausko problemas, kodėl nieko nedarė anksčiau? Pasak politologės Rimos Urbonaitis, premjerės argumentai logiški, bet jie tokiais buvo ilgą laiką. O Anušauskas vietoje to, kad garsiai užtrenktų duris ir pasididintų savo populiarumą, sau prisivėrė pirštus. Politologijai pritarė liberalas Eugenijus Gentvilas, pasak kurio vėlyvas ministro pasitraukimas signalizuoja, kad galėjo būti kitos priežastis, nei nurodė vyriausybės vadovė. Kaip jūs manot, kokia tikroji priežastis, kodėl patrauktas Anušauskas? Pirmini komentarus. Blitz naujienos. Kažką užuodžiu, žinokit. Pakalbėkime apie artėjančias Velykas. Prieš šventę prekybos centrai jau apsikrovė žaisliniais kiškučiais ir smagiai šokoladiniais kiaušinukais. Bet išsiskirti nusprendė lietuviškas degalinių tinklas Emsi. Čia galite įsigyti kiaušinį siurprizą, ant kurio pavaizduotas rusų karys, ant kurio uniformos Rusijos vėliava. Į Lietuvą prekia importuojančios įmonės vadovas Dmitrijus Kuvytovas problemų žinoma nemato, o karo iš vis niekaip nevertina, nes iš jo neuždirba. Na, vienas šaunuolis jau pakalbėjo, tuo tarpu Emsi komentarų kol kas nepateikė. Palauksim, tegul apgalvoja prieš kalbant. Valstybės gynimo taryba šiandien nusprendė, kad Lietuvos kariuomenėje dronų pajėgumas turi būti parengtas veikti iki 27-ųjų. Teigiama, kad dronai turėtų veikti kartu su kitais pajėgumais, sąveikauti su kitomis turimomis platformomis. Be to, posėdžio metu buvo aiškinama, kad per metus šiai krypčiai turėtų būti skiriama apie 30 milijonų eurų. Pranešė ir prezidento istoriją tyrusi Valstybės saugumo departamento komisija, patvirtino išvadas apie sistemines spragas kontroliuojant žvalgybos institucijas ir apsaugant pranešėjų teisės. Komisija jau pranešė, kad yra parengusi tyrimo išvadas, tačiau jos dar nėra atskleidžiamos, tai žadoma padaryti antradienį. Be to, išvados buvo padarytos nesulaukus prezidento liudijimu, mat prezidentas nusprendė negaišinti parlamentarų.
Štai taip pasaka virsta tikrovę, o tą progą priminame, jog pasivaikščioti po VSD ir prezidentūros koridorus galite skaitydami knygą Pranešėjas ir prezidentas. O knygas rasite laisvesknygos.lt ir kitose prekybos vietose. Tadadadam. Aš noriu pasidalinti gerą žinę. Jei dar negirdėjot, tai žadami vis šiltesni orai. Sako, savaitgalį mes galim pajaus net iki 20 laipsnių šilumėlės. Hebra, čia jau karštis galima sakyti. Oi, šildysimės, oi, laukiam tų gražių orų. Komentarų metas. Tai jo geduks sako, kad mes esame dalba jo ir kad mes kūrenam karo mašiną. Taip, tai jo geduks. Pripažįstam, dabar asmenė dėl dalbo, bet kad kūrenam Ukrainos karo mašiną. Visus norinčius pakūrent kartu kviečiu įmesti malkų ir skambinti 1482. Komentatorius Giedrius sako, kad Kasčiūnas yra normalus. Jamam. Dabar susimaščiau, jei Kasčiūnas būtų jami kebabas, koks jisai būtų. Aš manau, kad stipriai aštrus, toks kur tik kai kurie mėgsta. Ir apačioj būtų kas nors, na, kažkas tamsaus. Tokio tamsaus, kaip jo praeitis arba jo nuostato žmogaus teisėm. Tai va, šiandien tiek žinių. Iki.